Cybet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki draugai, jūs eteryje laida Pick and Rollas, Linas Kleiza, Rytis Vyšniauskas ir aš Rokas Pakenas. Ryti, kaip Helovinas paminėjai? Atšventi? Paminėjau, NBA daug žiūrėjau. Mamos šunį turėjau prižiūrėti. Daug pabiručių neskambinai duris, neparašė pokštą saldainį, nes pas mane tai atakavo. Jau niekas nebuvo atėję, gal man pasisekė, Lazdynuose kažkaip nebelikė jau vaikų. Bet, ne, sakau, tris dienas buvau pas mamą, nes reikėjo šunį pažiūrėti, tai ramiai tenai sėdėjau per Helovyną, NBA, visa kita, Bolt Food. Bet vaikai nebuvo atėję. Buvo paruošę, šiaip turėjau aš tų saldainių visokių. Aš nebuvau paruošę. Tu žinai, pas mane kinderių vis laik stalčiai būna, bet nieks neatėjo. Tai ir valintos kavytės būna trys vienam. Ir... Dabar jau normalią kavytę pradėjau gerti jau senokai. Su trys viename jau baigta. Aš dar pratinuos prie to santykio, kad esu dėdė ir jos kreipiuos, nu vaikučiai, ar nori torėje, visi norim, ten kokias dvi trečiadienės ateisės, pavarėje, kitulsa. O šiaip, Linai, aš pagalvojau, kad mačiau, kad NBA labai daug įdomių kostiumų per Helovino progą ir pagalvojau, ar Linas Kleiza niekados nebuvo kokio užsidėjęs per tas šventės, kaip mėgsta NBA lygai. To panašu, kad aš užsidėčiau kostiumą. Bet, nu, nestebina kartai žmonės. ne, aš kostiumų neužsidedu, bet Helovinas Amerikoje tai tikrai įspūdinga šventė dėl vienos priežasties, kur negaliu minėti čia, bet būdavo įspūdingų kostiumų klube vakare po varžybų. Kur, kas įstrigė atmintį? Užsidėdavo. Ambu čia dabar labai sudėtinga kažką pasakyti su visais seksistiniais komentarais ir taip toliau, bet kaip sakoma, Helovinas Amerikoje yra puiki proga būdavo moteriam atsipalaiduoti save kostiumų išaišką. tai klube, bai atsimenu, būdavo šalta ir viską, bet pamatydavai, kad nu, moteris ateidavo apsirengusios, kad jom tikrai nebūdavo šalta. Tai labai mažai rūbų būdavo. Tai tos tai, labiausiai iš Helovino man yra įstrigę Amerikoje. Man tai patiko Paskalis Sekamas 50 centų persirengęs. Geriausias buvo. Neperšaunama liemenė tiesiog užsidėjo. Buvo Celticsas žaidėjas Braunas, kur atėjo kaip Batmanas. Batmanas buvo Grantas Williamsas. Ne, Grantas Williamsas, taip žvengė teitumas. O iš tokių į rungtynės, kad atvarytų žaidėjai, populiaru būtų dar tais laikais, ar čia yra pastarųjų 50 metų mada jau? Aš nelabai prisimenu, gal ir būdo, bet atminti nieko nelikė, bet turbūt vis tiek mes ta naujoji karta ir viską, kur labai stipriai pasinešė į madas, į viską pastoji nori nustebinti, tai gal dabar tas yra biški labiau išreikšta, nei būdavo prieš tai. Tai Džordžas Karlas nepersirengdavo prie Helovino, ne? Karlas ne, bet Karlas vienas mano mėgstamiausių trenerių visų laikų. Tai. Madrido Realą beje treniravo, toks pamirštas faktas. Jisai po Želko, ne? Ar prieš... Ne pasakysiu. 95 metai kokie. Maždaug tais metais jo. Kažkas tokio. Įdomu, kada LKL ateis Helovino kostiumų mada, kad ir rungtynės atvažiuotų žaidėjai. Dar nebuvo tokio irgi buvo. Bet už aikštės ribų, tai daug kas ten kėlėsi. Matėm Ūlę. Visokius Instagramus. Ūlė buvo persirengusiu. Helovino vakarėlis buvo šiaip ir ryto arenoj antradienį. Lapkričio pirmą dieną lankiausi. Nebuvo pilna arena, truputėlį trūko, bet šiaip fantastiška atmosfera. Virš 2000 žmonių labai gerą užsuko palaikymas ir gali. Ir nuo pat pirmų minučių ta emocija užsikrėtė Rytas ir jau 14-4 startavo, 19-4 buvo, ant 16 taškų jau pirmavo. Ir jau iki ilgosios pertraukos pasprendė visus reikalus ir išrašė didžiausią pralaimėjimą Vasilijus Panulį per treniravimo karjerą. Ant 25 taškų laimėjo. Treniravimo karjerą, tai šitos 8 rungtynės. Nu jo. Bet jo. Be konteksto, kaip pasakyti, įspūdingai skamba. Bet faktas. 17 off reboundų, iš viso 25 reboundai bėgo į greitas atakas, iki ilgosios pertraukos, 6 dėjimus padarė. Šiaip
geriausias dėjimas yra Markuso Fosterio, čia man gal sezono dėjimas kol kas Lietuvoj. Ir neka prastesnis buvo Elvaro Fridrikseno perdavimas. Matė tą epizodą? Ačiau, jo. Aš labai toli ir toksai... Kai ore vieną ranką pasigauna, atsilošęs kamuolį visą laiką labai įspūdingai atrodo. Ir tarp pristatė tarp trijų žaidėjų. Fosteris tai buvo pakankamai užgintas toj situacijai, tai žurnalistai iš galvos susiėmė. Ir Džervisui buvo pakabintas neblogas. Džervisas, tris dėjimus įdėjo. Tai buvo puikus šou, Spanulis buvo piktas, bet nieko negalėjo padaryti šiaip. Rytas atsitėsi po 5 pralaimėjimų atkarpos, ne, šiaip ne taip, iš bezdėtą pergalę Alitoj ir dabar pergalyti antrą, jau gal jau grįžta pasitikėjimas vyrams. Tai tas ir yra krepšinė, prieš tai 5 varžybas jau visi pasiruošę atleidžių bėną, dabar vėl viskas labai gerai, tai labai kažką sunku spręst, esmė, kad sezonas yra ilgas, susideda iš daug varžybų, buvo 5 pralaimėjimai, dabar pora pergalių. Alytui ta pergalė buvo sunkesnė, čia sužaidė geras varžybas, padarė, ką turėjo padaryti, bet pamatysim toliau, kaip bus. Atvažiuoja Žalgiris, po to dar laukia varžybos, tai kažkaip sakyt, kad viskas apsivertė ir tai yra absoliučiai nauja komanda ir čia yra tikrasis rytas, tai manyčiau dar yra labai per anksti apie tą kalbėt, o pamatysim, kaip bus tie varžovai geresni, reiks išvykai žaisti ir tai... Dabar laukia dar mačai namuose, aš sakyčiau, ir tu išvykai sužaidė. Jo, bet žiūrėk, geras dalykas tas, kad jie, nu, aišku, dabar žais su Žalgiriu. Tai su Žalgiriu, ten labiau nuo Žalgirio priklauso, kaip pasibaigs rungtynės nei nuo ryto, bet jie vis tiek išeis į rinktinių pertrauką, pasitaisė savo nuotaiką ir situaciją tuo pačiu, ypač kalbant apie čempionų lygą, nes po Žalgirio rungtynių bus langas. Jie už mėnesio žais kitas čempionų lygos. Tai čempionų lyga iš vis dabar yra labai toli, o po rinktinių grįžęs tu žaisi su Gargždais ir Šiauliais, tai realiai, man atrodo, čia ir buvo esminiai du mačai su Vulsais ir su Peristeriu. O su Žalgiriu, nu... Dar apie tai pašnekėsim. Prieisim gal paskui jo, apie tai, kaip tos rungtynės, kas ten gali būti ir ko tikėtis, bet aš turiu omeny, kad svarbų momentą išgyveno dabar iki tos rinktinių pertraukos, o dabar kiti jau degantis tokie mačai tik tai po mėnesio bus. Tai iki to yra dar pakankamai laiko, kas ten žino, gal ir kažkoks papildymas atsiras pagaliau, nes... Nepanašu. Nu, bet tai čia labai tada absurdiškai, man atrodo, situacija. Taip, aš praeitą savaitę turėjau pikenrolo klubą su Donatu Zabarsku ir klausiu apie papildymą, sako, nu, mūsų toks darbas, kad rinka visą laiką reikia stebėti vieną akim, bet neplanuojam šioje akimirkai pildytis. Ir man labai keistas buvo momentas, sakau, kokią dalį toj visoji dėlionį prieš sezoną užėmė Todas Vytersas, sako, didelė. Ir tada didelę dalį užėmusi žaidėjai pakirti Tomu Lekūnu, kuris neduodo. Tai čia gal... O klausyk, o Fridriksonas, tai čia jau tiki, kad viskas jau atsigavo ir... Ne. Nors jisai pastarasis rungtynės. Fridriksonas buvo tą kostumą užsidėjęs pro Halloween'ą. Supermeną? LKL MVP. Šiaulių maitė ten. Bet jisai prieš Lietkabelį, kai komanda jau buvo visiškai, atrodė, duobėjai pralaimės, pradėjo traukti ten ketvirtam kelinį, prieš Vilkus sužaidė normaliai ir gėlį jų pajėchodų įskraidė, dabar irgi dabar labai čempionų lygoje, tai iš viso čia Žibėnas po rungtynių tengi kalbėjo, kad iš įvairios aplinkos girdisi kritiką, bet mes jo labai tikim, kad jis labai geras, taip toliau. Dabar vakarytai tikrinus stėsius, bet jisai buvo antras geriausias žaidėjas, 18 taškų, 6 reboundai, 5 asistai, 2 stylai, nu bet jis yra tos problemas, jis nelabai gali veikti varžovą vienas prieš vieną kovoj, gynyboje akivaizdžiai prasčiausias ryto krepšininkas, kurį reikia slėpti. Jo žaidimas dar daug priklauso prieš ką jis žaidžia, prieš kokią gynybą ir taip jis nėra tas diktuojantis žaidėjas, kad nesvarbu, ką tu pastatysi prieš kokią komandą, tai turbūt dar labai ir sisteminis. Tai jis atrodo aikštelį geras, nes greitas labai. Jei tu jam duosi žais, kaip jis nori, yra silpnesnė gynyba, tada jis gali parodyti, bet labai bus įdomu pamatyti prieš Žalgirį. Toks biškį islandiškas Lekavičius, ne? Yra momentas. Nes Žalgiris duos maks fiziškumą ir matai, Rytas 17 į polimę atkovojo kamuolių, tu ateini, žinai, kad Žalgiris lygiai tą patį darys. Lips ant lentos, tu turėsi, nu, jie kiekvienoje pozicijoje yra stipresni. Tu
turi ką pasiūlyti, turi kūnus pasiūlyti, tai bus įdomu pažiūrėti, kaip jisai žais prieš tą visą spaudimą, kai tu jau nediktuosi sąlygų, tau reikės prisitaikyti. Toks didelis kontrastas yra, kad Elvaras atrodo neblogai, nes Varadis yra katastrofinės formos kol kas. Žibėnas Pamaršas sakė, kad dar prieš 2 dienas pamatė jo pirštą, tai tas pirštas yra vis dar labai stipriai ištinęs, kurį susilaužė Europos čempionate ir gal su tokia šiek susiję, pirmoji legionieriaus patirtis, bet šiaip jo visi įėjimai buvo labai labai prasti prieš Peristerį ir reikėdavo vėl kelti ir leisti aikštę Fridrikseno klaidos lygioje vietoje, atrodo, kad drebačiam rankom jau kamuolį varinėjęs, nepasitikė savim, pražangos. Bet žinai, kai tu turi Fridrikseno... O jis buvo numatytas kaip pagrindinis žaidėjas, Varadis, vis tiek. Generolus, su Karniausku lyginamas buvo toks, kaip su stato komanda valdo, bet žinai, bet kai tu turi Fridrikseno 18-6-5 statlainą ir Fosterio 24-10-6, tai tu tada gali išgyventi Varadžio nulinės ar ten minusinės rungtynės. Ir Normantas 5-7 trajakus dar davė. Verta paminėti. Bet tai čia Peristeri tokie blogi, kaip tu galvoji, ar Rytas tiesiog tokį gerą vakarą turėjo? Peristeri prametė daug laisvų ir tolimų metimų, o Rytas karaliavo po krepšiais ir labai gerai išbėgdavo Rytas atakas. Nepasakyčiau, kad buvo geležinė kažkokia ryto gynyba. Šita... Ne, tai davė Rytui žais, kaip jie žaidžia. Ko nereikia šiandien duoti. Tai aišku, nereikia, bet matai, jei jie pasiema tos kamuolius. Susikūrė antras progas ir bėgimą, tai jei turėtų įduoti bėgti, tada Rytas įgauna visą pasitikėjimą, jie turi su ko bėgti, jie pripratę prie to žaidžia, vis tiek Fosteris yra išskirtinis čempionų lygos žaidėjas, dabar sunkiai sustabdomas. MVP ritmų vos nežingoja pavastės. Čia nėra Eurolyga. Labai gera kavytė. Čia nėra Eurolyga, tai ta prasme, jį sustabdyti yra tikrai sudėtinga, man bus įdomu pažiūrėti, kaip Žalgiris jį stabdys, nes jį turi išjungti žaidimą, sumažinti, kiek eina jo tą, nes Rytas nuo to ir gyvena, tai esmė, tu turi Rytą pastatyti rėmus. Jei tu pastatai juos į rėmus ir neduodi jiems žaisto žaidimo, kokį jie nori žaisti, tada gali žaisti, bet jei tu atvažiuoji čia į tą Ryto arena, kuri yra maža arena, atmosfera gera, žiūrovų daug, atrodo, ten tave iš visur spaudžia ir tu sužaidi taip, duodi jiem išvykoj, sužaidi dar tokias blogas varžybas, duodamas antrus šansus, kiek nori, leisdamas bėgti, leisdamas jiem jaustis tiesiog ant tų sparnų, kaip jie žaidė, tai tu neturi šansų laimėti. Manau, kad Rytas būtų pralaimėjęs, jeigu žaistų Zymensės prie tų paties 2-3 tūkstančių ir galių, tiek tikriausiai ir būtų susirinkę ir atmosfera būtų daug slagesnė. Bet čia tokia amžina diskusija, kad po geresnė, modernesnė arena daugiau žmonių telpa daugiau bilietų parduot, ar geresnė atmosfera, kur kėdės šalia aikštelės ir tu treniruojas dar toj salėje kiekvieną mielą dieną. Šiaip... Mes matėm, ką rengo Rytas pernai ir užpernai čempionų lygos rungtynėse namuose, tai čia nereikia svaigti, kad būtų ta pilna. Klausyko, pas Peristeri šiaip gerą sezoną žaidžia Miro Bilanas, kas tavo akimčiai taip sustabdė? Sunku pasakyti, net negalėčiau taip teikti, Kairys nežaidė daug, traumėlę patyrė, Echodas buvo, Džervis labai gerą darbą atliko, bet jis ir 4 numerį žaidė nemažai, tai net nežinau, ir Denmanas labai prastai sužaidė 6 taškelį tik tai. Ir tragiškai atrodė, bet kad išskirčiau kažkokius gynybinis momentus, kaip jie tą padarė, tai negalėčiau. Jo, bet faktas, kad negali žaisti prieš Rytą, išvykoje dar jie neturėjo jokių šansų. Realiai. Davė viską Rytui. Bet čia Panulis blokai parašė manai komandą. Visas stiprybės. Žinai, kai kartais tu gali ruoš komandą ar kažką, bet neišsireikalavo. Bloga diena buvo ar kažkas, bet tu realiai netimėjai nei vieno ginklo, iš Ryto, kaip jie žaidžia, tai taip jie ir žaidžia. Ta prasme, jie primetė savo žaidimą ir tada jau važiuoja. Ir apie Spanulį, žinai, daug kalbama, čia vis tiek didžiulė Europos krepšinio legenda, bet reikia suprasti, kad kaip treneris jis ką tik pradėjo savo karjerą ir gal lūkesčiai kažkokie, kad Spanulis atvažiuoja ir jo komanda va tokio vidutinio lygio žaidžia kažkokį mega taktinį krepšinį, tai naivoka jam kaip treneriui pačiam, kai dar ilgas kelias. Auktis, tai turbūt turi ambicijų Eurolygą ir visą kitą, bet čia tik pradžia kelio. Dėl to man keista, žinai, kad jau Skalambija, kad čia Jasikevičius naujas Graikijai auga ir tikrai Eurolygui dirbs. Palyginimai yra neišvengiami, bet aišku, supranti, kai tu esi tokio statuso krepšinėje figūra ir asmenybė, tau daugiau durų atidaryta tiesiog. Jeigu kitas treneris taip greitai negautų Peristerį vairo ir turėtų ten kažkur nuo asistento kelią pradėti, tai Vasilis Panulis yra legenda, jisai tas duris gali kojom atsidarinėti ir eit kur nori.
Bet šiaip jo rezultatai tai buvo geriai iš tų rungtynių su Rytu, nes pažiūrėkime, jis net tą patį Tenerifės Lenovo nugalėjo. Man atrodo, kad tie kritė buvo tik tai vieną kartą prieš Olympiakos vietinį lygui. Gal dar ir antras buvo. Galim paskelti archyvus, jeigu buvo, buvo prieš Olympiakos ir nemažai krito. 23 gal. Jo, bet kas nekrenta prieš Olympiakos čia? Jo, ne, reikia, kad tikrai reikės laiko ir kai kartais, nu, matome, kad yra sunku ateitiesiai pagrindinį trenerį. Tai kiek kad bus geras specialistas ilgainiui? Aš manau, kad jis turi visus tuos, kaip sako, intangibles, būt gerų specialistų. Ir kažkada su Želko, kai aš dar Fenerbahčiai žaidžiau, ir kalbamės ir sako, ką Šaras, noriu, ne, bus treneriu, ką jis darys treneriu. Ir sako, Šaras, sako, kai aš kalbėjau su Šaru, tai viskas yra, jei jis nuspręs, kad jis bus treneriu, jis gali būti labai, nu, bus labai geras treneris, tik reikia įdėti labai daug darbo ir pasiaukojimo. Sako, jei jis tą padarys, jis tikrai bus superinis treneris. Šaras tą padarė, bet Šaras dar pradžioj žaidė, dar trumpai buvo ir asistentų, tai, bet nemanau, matai labai skirtingi žaidėjai, jie yra realiai Spanulis ir Šaras. Tai Šaras, tu jau, kai žaidėjai su juo, tu žinojai, kad jis yra treneris, realiai, nes jis buvo tas tikras žaidėjas, taip jis ir skoreris buvo, bet jis valdydavo tą komandą, jis matydavo viską, jis ten, tu sėdėdavai susirinkimuose, jis dėliodavo gynybas, kaip reikia gintis, kalbėdavo Spanulis, tai nepamirškim, Spanulis yra skoreris. Ir jis nėra toks vokalus, ne, gal, kaip jis, Šaras? Jis nėra vokalus, jis, ta prasme, jis grynas skoreris buvo, jis ir žaisdavo. Kill Bill. Tai Deimantidis, Šaras, Spanulis. Tai Spanulis nėra tas žaidėjas, kaip buvo Šaras, kur tu, nu, žinai, kad nu, jis negali nebūti treneriu. Jo. Plus dar Šaro asmenybė yra tokia, kad, nu, jis reikalauja pagarbos, jis moka ją išsireikalauti, ten toks turbūt labiau būtų nustebinę visus, jei Šaras nebūtų tokiam lygiai, kokiam jisai yra dabar, nei kad jis yra tam lygiai. Bet ten yra, nu, diena ir naktis, man atrodo, Spanulis ir Šaras. Aš tau pritariu. Ir asmenybių klausimas, ir žaidimo klausimas, ir to krepšinio supratimo klausimas, tai su Šaru žiauriai sudėtinga būtų lygiai. Bet aš galvoju, kad vis tiek svarbus dar momentas yra tas, kad, na, kai tave, vat, kaip žaidėja, treniruoja Vasilis Spanulis, ar tu ten Miro Bilanas esi, ar Markusas Denmonas, nu, tau tai yra autoritetas, tau ne šiaip kažkoks žmogus sako, nes, nu, tai gali pasakyti tuos pačius žodžius, bet pasakytų koks nors trenerių tapęs nuo analitikos, nuo kompiuterio pakylės, bet krepšinio profesionalinė žaidės, tai tu tuos žodžius galbūt atmesi, bet kai sako Spanulis arba Jasikevičius, va, Eurolygos legendos, tai man atrodo, kad tu klausaisi, ką jie sako. Geras pamatas. Jo, bet kai žaidėjas, tu labai greit susigaudai, iš tikrųjų, ir tu kaip tą gerbi tą trenerį, kai tu supranti, ką jis supranta apie krepšinį, realiai. Ir kai būdavo su Želko, tai, nu, tu matai, kad jis už tai mato 5 žingsniais į priekį, realiai. Tu jam nieko negali pasakyti, ne tai, kad negali pasakyti, bet ką tu pasakysi, tai, nu, nebus, jei ten prieštarauji kažką, jis tau taip išaiškins viską ir taip tą, sakau, žaidimą mato, tai tu kaip žaidėjas supranti, kad jis už tave žymiai daugiau žino, žymiai daugiau supranta tas visas situacijas ir žino kaip tą visą, tai tu dėl to jis užsitarnauja tą pagarbą iš karto. Tu gali būti ten geras žaidėjas ateit, žinai, ten patarimus dalint ir taip, bet jei žaidėjas supranta, kad tu nesupranti krepšinio tam lygį dar, va tada prasideda problemos ir ta pagarba kaip žaidėjai buvusiai legendai, jinai greitai pasimiršta. Dėl to ne kiekvienas geras žaidėjas gali būti treneriu. Jo. Kurie, faktas. Nu, ne. Tai va, tai daug yra pavyzdžių, paminėti, nes Miklavas Baskinius podcast'e sakė, kiek gerų, labai gerų žaidėjų tapo labai gerais treneriais ir Europoje. Ir mažai labai variantų. Nu, ne tiek daug. Iš vis šiandien rankas pirštų gali suskaičiuoti. Jo, bet esmė... Jan Marko Paceko. Bet esmė dar yra, tu pagalvok... Sunku vertinti kaip gerą trenerį. Aš jokau. Tu pagalvok tokiam, paimk Jordaną, ane? Ir kaip jam treniruoti. Geriausias pasaulio žaidėjas. Ir jis mato tai kitaip tą dalyką. Jis mato, kad tai yra lengvai padaroma. Jis nesupranta, kad tu to negali padaryti.
taip, kaip jam tai atrodo visiškai paprasti dalykai, kai kurie yra. Tai va tas ir yra, nebūtinai, kad turi geriausias žaidėjas gali būti to treneriu, nes jis paprasčiausiai nesuprasto paprastesnio žaidėjo, kad tai yra neįmanoma padaryti. Man tai atrodo lengva padaryti, o kitiem yra sudėtinga. Dėl to ne visi gali pereiti, dėl to ir ten tie GM'ai ir taip toliau nėra, kad buvę superiniai žaidėjai ar kažkas, nes nu, tu vertini visą biškį kitaip, pagal tavo kategorijos vertinimą pasikeičia, tai va tas yra persijungti tą žemesnį lygį, kur pamatyta viską, sudėtingi dalykai, mano. Nu, šiaip jo, sutinku visiškai, nes dabar pagalvoju apie Eurolygą, tarkim, visus 18 trenerių, nu, tai akivaizdu, kad Šaras iš tų 18 yra geriausias krepšininkas. Taip. Želka, vidutinis Barsokas pats žaidė, jeigu žaidė, tai žemam tai lygį, daug ne? Yra tokių, kurie tiesiog nebuvo labai aukšto lygio, arba yra, nu, iš vis Trinkieri, Maksvytis, kur... Nežaidė. Nu. Net nežaidė, jo. O kaip prisimeni, pavyzdžiui, 20 metų vasarą paliekė Olimpiakos, Spanulis atvyksta iš Panathinaikos į Olimpiakos, karšta buvo, tai jau išvykai iš Olimpiakos žinodamas, kad Basilis atvyksta? Manau, niekas nežinojo, dėl to aš nežinau, ar Želko dabar kalba su Spanuliu ar nekalba jie dar, bet iki to tai ten buvo didelis konfliktas, nes realiai tai buvo sutarta, kad Spanulis lieka Panathinaikose, Želko išvažiavo ten, viską sutarė, viską išvažiavo tos to gaut. Ir Spanulis nuėjo Olimpiakose. Tai nekalbėjo jie ten daug, nes Želko jautėsi, kad jį išdavė ir taip toliau. Nors iš dalies tai, žinai, tą patį būna, treneriai padaro žaidėjimą ir džiemai, tai tas viskas, bet taigi ten net vienas į kitą nežiūrėjo. O ten čia dėl šaibų ar dėl vaidmens didesnio Olimpiakose? Nes vis tiek geresnė organizacija buvo Pavo tuo metu. Ne, nebuvo jinai geresnė organizacija. Spanulis man to prikėlė Olimpiakose. Ne, nu, jie laimėjo porą tada, bet nepamiršk, kad mes žaidėme Eurolygos finale. Ir taip, jie Panathinaikosas buvo prieš tai daugiau laimėjęs tų Eurolygų, bet Olimpiakosas jau ten beldėsi į duris per viską ir tada, kai aš buvau, tai jie net neišėjo toliau Panathinaikosas. Bet jie, man atrodo, tais metais, kitais metais laimėjo Eurolygą. Jie 9-ais laimėjo. Bet paradoksas tame, kad Oli Eurolygą tai laimėjo tada, kai biudžetas susimažino. Ir kuklesnė žymiai komplektacija pasidarė. Bet labai geri pirkinukai buvo. Aplinkui Pritezis, Panulį, ten aplipdė atletiškų centrų tada buvo, pradėjo tą Kailų Hainsų ir Telo Hunterių. Ne, nu tai gal... Childressui ten 7 ar 8 milijonus mokėti. Josh'as Childress. Geras atletas buvo. Nebuvo ten tas... Paskui atsirado Slukas, paskui... Žaidėjasas buvo amerikietis, kai laimėjo Eurolygą. Marko Kešelį rankelę turėjo, AC Law turbūt apie šitą kalbėję. Tai ta prasme, susimažino biudžetą, bet pradėjo protingiau komplektuotis ir su Spanulių Printezių čempionišką komandą pasidarė. O tu pažįstamas asmeniškai su Kill Bill, su Spanuliu? Ne, mes su Spanuliu niekad. Niekad. Nu, taip, pažįstami, bet asmeniškai. Tai dar truputėlį liekant prie ryto, man įdomi Margusą Fosterio situaciją, ar nebus žaidėjas, kuris paliks komandą iki sezono pabaigos. Šiaip didžiulis kontrastas, kaip jis žaidžia LKL prieš medinės komandas ir kaip žaidžia čempionų lygių ir prieš geras komandas. Dabar čempionų lygių padėjom 3 taškus, 5 reboundai, 5 asistai, 2-4 nulygumo balai. Aš Zavasko klausiau, ar nėra baimės, kad jeigu krenta anksčiau iš čempionų lygos, kad jisai tiesiog išvyksta į kokią Ispanijos komandą. Jis pasakė, kad nenori spekuliuoti į priekį. Bet dažniausiai klubo vadovai sulaukia tokio klausimo, sako, jeigu jie yra ramus, kad ne, mes turim garantuotą sutartį iki sezono pabaigos ir nori užgesintos gaisrus. Čia tikriausiai kažkokia išpirka figuruoja ir galim tik spėlioti ar pemštukį ar 100 štukių, bet toks Fosterio žaidimas, nežinau, ir džiugina ir neramina, kad jis galėtų. Man atrodo, kad ryto pozicijoje tokio lygio žaidėja atsivežt pas save, neįsitraukiant į kontraktą įvairių punktų, žaidėjo naudai yra turbūt neįmanoma. Neįmanoma, ne, Linai? Nu, Markusas Fosteris, akivaizdžiai, matom, kad išsiskiria savo lygį ir mes žinom, kad tai bus. Ta prasme, nėra taip, kad jis atvažiavo ir dabar stebina, kai buvo su Speedy Smithu, kur atvažiavo iš niekur realiai, laukiam, antrojo sezono pusėje pradėjo bolint. Bet čia yra žaidėjas, kur mes žinojom, kad jis atvažiuoja ir bus vienas geriausių LKL tiesiog. Jo. Tai. Pas jūs tas pats būdavo komplektuojant ryto, jeigu nori, kai kviesdavo geresnių žaidėjų, jie turėdavo automatiškai išpirką sezono metu palikti. Būdo, bet pas nedaug, Parakovskį buvo, nes ten
mes nu, negalėjom ten už tos pinigus jo paimti tada ir jis turėjo išpirką ir vos neišvyko, bet pasiliko. O manau, Fosteris turi išpirką, ar yra tikrai parašyta, matom, koks motivuotas yra, atvyko formą, žaidžia kaip čempionų lygoje, tai man atrodo, jo noras yra pasikelti savo vertę už ir ar išvažiuoti dabar, ar vėliau, tai čia klausimas, bet kiekvieno žaidėjo toks noras yra, kai atvažiuoja toks, tu atvažiuoji į čempionų lygą, žaidęs Eurolygoje ir taip toliau, tai tu nori grįžti tenai, turbūt, čia yra normalu. Taip, taip. Kiek jam rytas maždaug? Aš tai manau, kad ten nesiekė 200. Nesiekė 200? Aš, nežinau, buvo gandai pasklisti ten kituose portaluose, kad 100 šiam. Tai su tokiu žaidimu kitą sezoną dvigubinsis atlyginimą kažkur. Tai gal dar ir šį sezoną. Gal dar ir šį sezoną, ne? Tai... Nes demonstruoja formą labai gerą ir manau, daug komandų to reikia, to skorerio. Šiaip žinok, nežinau, ar jis yra Eurolygos lygio žaidėjas, bet... Yra momentas, kad mes matom, kiek pavyzdžių, kai Eurolygos klubai prisireikia ar ne kažką pasirašyti, tai jie be didesnių sunkumų išsikrapšto, kaip dabar Efesas iš Mursijos paėmė ir iškrapštė tą Izėją Taylorą. Geras jisai žaidėja. Nu nežinau, nu Mursijoje atrodė geras, bet ką žinau, Efese, žinau, kaip sunku ateiti į Efesą, kur tu kamuolio beveik neturi, nes yra Vasa, yra Klaiburnas. Tai o jie čia tai, pirko vietoj Larkino trumpam? Nu iki sezono pabaigos, tai dabar kol nėra Larkino, kad padengtų žaidimo minutės, o turbūt kai grįš Larkinas, tai taps epizodiniu žaidėju. Larkinas už mėnesį grįžtų. Nu tokio biudžeto klubas gali sau leis pasirašyti 12 žaidėjų amerikietį ir tiesiog, nu taip yra, bet Eurolygos klubai išsiperka tos žaidėjus iš FIBOS, iš Eurocupo, sezono vidury būna pas kažką traumą, iš ten išsitraukia Kozirį. Tai nenustepčiau, jeigu su Markusu Fosteriu kažkas panašaus atsitiktų, bet turbūt jeigu rytas juda į priekį FIBOj. Tai galbūt ilgiau matysi Markusą Fosterį. Šiaip būtų smagu, kad ir iki sezono galo, nes tokio lygio žaidėjai nu, vis tiek pakelia tą LKL. Iš tokių neigiamų gal dar momentų, Uliackas iškrito iš rotacijos, nežaidė iš viso prieš Peristerį. Nors yra sveikas, LKL renka po naudingumo balus, atrodo, kad mintimis vis dar likęs LKL finalo serijoje. Gytis Masiulis visiškai nėra tas tikriausiai, ko tikėjęs jį įsigydami. Kiekvieną savaitę galėtum šitos paminėti punktus. Kiekvieną savaitę ateidom ir iš negatyvios pusės, tai Lukas Uliackas, Gytis Masiulis. Tai profesionaliai. Profesionalai gimės. O prieš pergalę, prieš Peristerį buvo mašas su Vilkais, daug jo patarnėti gal nereikia, buvo plus 20 po 2 helinukų, Kurtis metė aikštelę Eigirdą Žukauską, kuris nežaidė pirmuosius du kėlinius ir buvo trumuotas, aš nežinau, kiek jis buvo sveikas. Pavyko comebackint, pavyko priartėti, bet galiausiai krito. Man įdomi jūsų nuomonė labiau apie tai, kas vyko šalia aikštelės, nors jis jau praėjo nuo šeštadienio beveik savaitę laiko ir nežinau. Pradėkim nuo pradžių gal, kad mašą išvakarėse Karolis Tiškevičius sako podcast'e, kad įdomus žmonės bus pasadinti šalia ryto sirgalių ir ateina rungtynės ir aš matau 20 Sparta gym kovotojų ir nežinau, ir tada konfliktėliai kažkokie buvo, ar tarp jų abiejų, ar tarp vietinių sirgalių, sunku pasakyti, nes nebuvo arenoj, apipylė kažką alum, Gobikas iš federacijos debilais išvadino ryto fanus viešų postų. Po rungtynių Maslovojevas, supranti, nueina, pasiemo mikrofoną ir garsiai sako, kad kitą kartą bus karšta ryto sirgaliams šitoje arenoje, kad ir ką tai reikštų. Ne, bet daug kartų liko šitoje arenoje, jeigu ką. Nebe daug kartų. Nu tai kiek? Nu, vienas, nu. Ar play-offose dar gal? Taip. Paskui ryšim su šitą areną reikalus. Aš nežinau, ar LKL atkreipė tai dėmesį, bet tikriausiai iš saugumo sumetimų to neturėtų būti. Kaip tik komanda turėtų svečius ir galius į atskirą sektorių nuvest, o ne pasadinti kažkokius kovotojus šalia ir kažkokią įtampą kelt, kažkoks primityvus iš vis demonstravimas. Nežinau, man tai čia kažkokie, kaip rusiški bajeriukai kažkokie atrodo, kur ten sumoka kažkam, kad pavaidintų ultras. Nu, ta prasme, aš klausiau, cirkas kažkoks, ambasadoriai atsirandantis, kažkokie deklaruojantis meilę klubui. Nu. Aš klausiau klubo, klubas sakė, kad tie žmonės atvyko palaikyti savo draugą, nes jis tapo ambasadorium vilkų klubo, kažkaip sunkiai tikėtinas. Žiūrėk, ta prasme, Lietuva vis laiką, jeigu kažkas lengviausia yra ką padaryti, apšikti ryto fanus, apšikti B tribūną, nes jie vis laiką yra blogi, nu, tai pamatė kažką išpylę, aplaistė, nu, tai viskas, rytfaniai vėl, vat, visa Lietuva varys ant rytfanių, o tai Vulfsai laimi iš tų situacijų, kažkas nufilmavo, užfiksavo, nu va, šiksim vėl ant ryto, bet nu, man tai tokių
nežinau, tokia plasmasė atvelkė labai visas tas jų palaikymas Wolfsų ten. Išdalino 1000 bilietų nemokamai, kad tik atvažiuotų kažkas, tai tas ekranas su lavrikais ten rankas kilnojant. Ambasadoriai kiekvieną rytą atsirandantis, kurie myli klubą ir sako, va pagaliau atsirado klubas, už kurį galiu sirgti. Nu, dirbtinai keliamas. Man tai juokinga, bet juokinga dėl to, kad tai bus sezonas vienas Alitui. Jeigu čia būtų, matytum, kad stato kažkokią platformą ir čia Alitaus mieste bando sukurti kažkokią kultūrą, tai gal žiūrėtum kitai, bet tu žinai, kad tas klubas kelsis į Vilnių. Maslobojevas, mačiau ten komentaruose rašinėje, tai čia nuo to, kiek ryšio užmėgsim, priklausys, ar Alitaus žmonės palaikys klubą toliau Vilniuje. Ką jūs šnekat? Tai ir dar yra kalbos, kad jie atrinkamąsias jau žais renovuotojai Vilniaus arenui. Nors jie šiaip pagal LKL nuostatus reikia registruojantis paminėti tą B plano arenos, jeigu nežaistum Alitui, kur žaisim ir jie nustatė yra Kėdainių Nevėžio arena kaip atsarginė. Tai kaip jie į Vilnių persikeltų sezono jeigu, nežinau, bet tokios kalbos. Skambins Milašiui žemelis ir persikel. Ir ambasadoris neturėtų gesinti aistrų, šiaip klubo pasiėmęs mikrofoną, gyvenkim taikiai, užteks Vilniaus ir Alitaus mums visiems, o čia dar kažkokie konfliktai bandami užmėgti. Labai paspikno, kad Kaukėną nušilpė, nu žiauri netikėta, ar ne, kad ryt fani priešiškai nusteikė prieš Wolfsus ir prieš Kaukėną šiuo atveju. Koks tavo, Linai, teikas iš visą šitą situaciją? Šiaip tai atvirai pasakęs, aš nesigilinau tas situacijas, kas ten vyko už tos aikštelės ribų ar ką, šiaip aišku, Europa yra biški kitai, bet tam visam reikalui tobulėjant ir viską tos arenos ir pas mus turi būti kultūringesnės, eiti stiek krepšinis skirtas daugumai vaikų, kurie atvažiuoja į arenas ir šiaip mano manimu vaikai neturėtų matyti ir konfliktų ir mažinti tos visus keiksmažodžius varžybose, kažkada kitaip galvojau, bet esmė, kad mano manimu reikia eiti į kultūringumą. Saugai ir subrendai, Linai, ne? Ne, nu, tu paprastai, man vis tiek, kad ir kaip tas NBA, kaip NBA viską daro, jie viską daro teisingai. Aišku, Europos palaikymas su kai kur, kaip B tribūna ir taip toliau turi tos atskirius, kaip čia pavadint, fanų susibūrimus ar ultras savo vadina, bet aš manau, kad tai yra sportas, tai yra gražu, tai yra emocijos, bet visada turi būti tas, nereikia peržengti tos ribos į konfliktus, į muštynes. Manau, reikia gražiai eiti į priekį, kad mačiau LK labai stengiasi dabar, kad būtų skirta šeimoms visoms, tai kad vaikai matytų teisingą pavyzdį visoj mūsų kultūrą. Bet žiūrėk, sorry, bet ta prasme, kodėl ultros šito vietoj turi būti problema? Nu, ta prasme, jeigu eini į krepšinio areną, aš daugybę kartų, kaip paprastas žiūrovas, esu atėjęs visą laiką už tavęs busenis su kepta duona, kuris sakys, teisėjas, tai jeigu nenori tų keiksmažodžių, tai man atrodo, ultras yra mažiausia problema. Aš tai norėjau tau sakyti, kad ir tas baninimas keiksmažodžių, neįgyvendinimas dalykas ir klubai gali skirti baudas, kad ir gali keikės. O ta bičia, kuri Dončičių metė podelį, tai spakavo su pareigūnais. Ir čia jau įsigriausiai gavo jau bent šiam sezonui baną. Tai jis, manau, gaus iš Bruklino gal lifetime baną ir iš NBA dar baną ir dar gavo turbūt administracinės atsakomybės biškį už. Dončičius tai netokiu bairį Europą. Dončičius tai pažvengė tiesiog. Nu tai tiek, matmentai, man sako pagrindinis momentas, kad iš vakarėse buvo pasakyta, patikėsite toks dalykas, kad bus įdomių svečių, reiškia, tam buvo ruoštas kažkokiam aistrų kurstumui. Tai jie čia tada nesupranta paprasto dalyko, kad jeigu tu tuos ultras erzini ir bandai čia kažką prieš juos statyti, tai jiem tik geriau nuo to. Jie toliau apie tave darys banerius, lasdavosis iš tavęs. Šiaip geras banerius buvo visai šiau. Nu tai mačiau, jo. Tai padarys banerį jiem ir Žalgirio ultras, aš esu to įsitikinęs. Jie galbūt galvoja, kad čia tik tai rytas prieš jos nusiteikė, nu tikrai taip nėra. Bet esmė, manau, kad čia tam ir daroma turbūt. Nu, sukelt didesnį ažiotažą. Nu, gal taip. Tikriausiai, kad taip. Intriga ir rūpė toliau, tai
Nu čia... jo, vien jau tai, kad kalbam apie tai ir turbūt visi kiti irgi podcastai spėjų kalbą, tai... Manau, čia viskas su mintim. Ir kalbant apie vilkus, prie šokantį reklaminę pertraukėlę, iškrytą pavardę, neba tai labai arti pasirašymo, vilkai yra su Johnny Hamiltonu, 28 metų, Trinidado ir Tobago žaidėjų, 2.13 ūgio, labai atletiškas. Ryti, kiek pažįstamas esi šito krepšniko, ką gali duoti vilkam? Labiau pažįstamas iš to nesėkmingojo karjeros etapo, kai jau buvo pakilęs į aukščiausią lygį ir Fenerbahčiai pasiėmė kaip antrą centrą, kuris keičia Veselį tuo metu Kokoškovo komandai. Ir matėsi, kad Eurolyga jam tiesiog trūko IQ ir daug dalykų. Bet atletiškumų, fiziškumų, tai Selkelė išsiskirs ir dominuos nebijotinai. Jeigu žiūrėtum į jo rodiklius, kai žaidė Turkijoje, žemesniam nei Eurolyga levelyje, tai jisai ten dominavo. Žaidėjas turi fantastišką šuolį, virš lanko, užsibaigimus, labai efektingas žaidėjas, o tai, kad jam ten trūksta IQ, nemoka gerai nusimest kamolio ar nemoka centruoti nugarą, nebus didelė problema, nes žaidžia tik LKL, tai tik LKL jisai su savo kūnu ir atletinėmis galimybėmis, nu, bus dvigubo dublio centras turbūt. Ribotas palybė virukas, bet... Ja, bet LKL užteks iš pick and roll ir offensive rebound pasidaryti taškų, plus dar po kokius du blokus stabiliai per rungtynės. Gesins. Nors tikriausiai yra klausimas forma. Jeigu žaidėjas perkamas lapkritį, dar nežaidė šį sezoną, galim sakyti, kad reikės laukti iki sausio, bent jau kol jisai čia įsibėgės. Gali visko būti, bet esmė, kaip ir sakai, Eurolygoje, kai yra žaidėjai, kurie prilygsta tavo atletiškumui ir fiziškumui, tau reikia to IQ, tau reikia supratimo, tau reikia mokėti žaisti krepšinį, tai čia jau prasideda kiti dalykai, dėl to jis gal ir nebuvo ant tiek sėkmingas Eurolygoje, bet LKL, tu jei turi atletiškumą, fiziškumą, tu tikrai išsiskirsi. Ir vilkam, kaip matom, to labai trūksta dar vieno žaidėjo. Tai jiem tai būtų, manau, didelis pliusas, didelė nauda, dasidėto biškį, kas gali pasidaužyti, įneštų kitų spalvų, kurie jie neturi, tai jiem tai čia LKL lygiui. Tai čia labai geras pirkinys. Turbūt nėra daug klausimų. Sakau, LKL, tu išsiskirsi, esi atletiškas, tuo tu jau automatiškai išsiskiri. Čia net nežinau, kas galėtų atstabėti, Kevariusas Geisas pagal atletiškumą į tą lentyną būtų iš aukšto ūgio LKL. Nu taip. Daugiau kažkas sunkiai. Gal dar galim ir apie Lietkabelį ir Klužo Napokas UPT pakalbėti. Lietkabelis iškovoja pergalę, antrą pergalę Eurokape, 2-2 dabar yra, 8-9-8-4. Permainingos rungtynės buvo sunki pradžia, bet siravi mažiau, aš matau daugiau pozityvo, kad pagaliau atsiranda stabilumas. Nu, aišku, Čanako vyrukai vėl nepanikuoja, charakterį rodo ir sugebėjo iškovoti pergalę. Pagrindiniai, sakyčiau, momentai yra Džemeilas Morisas, 5 taškai iki ilgosios pertraukos, pirmi pramesti 7 metimai, pataikė bazerį su antrą kelnę pabaigą ir labai užsipumpavęs atėjo antrą pusę, daug metimų sumetė 19 taškų per antrą pusę, iš viso 24 ir jisai, sakyčiau, labai svarbus buvo. Ir Šakyčius 3 taškai galanderiai tai yra, nes jisai 2 įmetė, kai antrą kelnę pabaigoje, kai sportavo. Bet ten buvo labai prastos atakos, beje, iš tikrųjų prastas įsidėstymas, neišėjęs derinys. Bet jis atsisuka veidų po driblingo per rankas. Sunkus tritaškai kėlį ramiai. Tai tokia patirtė ketvirtą kėlinio link pabaigos įmetė degerį. Ir iškovojo pergalę. Šiaip abi komandos po 54% baudų pataikė. Mačas jo, tai varžovai šis prometė kiek 11 baudų? Jo, virš 10 buvo. Pokata. Virš 10, jo. Lietkabelis mažiau metė. Jo, bet šiaip Lietkabelis daro tai, kas yra jų turbūt sėkmės formulė Eurokapui, tai reikia išsigrindinti tas pergalės namuose. Tas krepšinis nebūtinai labai gražus, bet namie jie laimėjo prieš Ulmą, laimėjo prieš šitą... Kaip tas miestas? Klužas Napoka. Klužo Napoka. Jo, Klužo Napoka. Tai sakė Želko po ilgosios pertraukos, kad Drakulą mūsų nesuvalgys, nes iš Transilvanijos atvyko. Tai va, tai... Tai jo, nu, dvi pergalės namie. Iš esmės to ir lauki iš Lietkabelio, kad jie namuose būtų konkurencingi, nes išvyko į rungtynės, kurios jų matėme prieš prancūzų, tą Burgo. Jie pirmą vietą tas į Burgo. Komanda, jo. Tai ten tiesiog apšokinėjo, apstumdė, nors ir varžovai labai netaikliai metė, bet vis tiek buvo pralaimėjimas patirtas ir išvyko į Pala. Prieš ką ten žaidė, irgi pralaimėjo. Prieš Prometėjų. Nu, tai irgi matėsi, kad ten klaidos ir nesugaudė amerikiečių bėgančių greitas atakas, bet namie kol kas yra pergalės, nu tai tas sąlyginė ten išvyga buvo Rygoj, bet nu, bet jau. Vis tiek ne namie, sakykime, taip.
Ne. Nu, plus Prometėjus gera komanda su gerais legionieriais, tai irgi reikia pažymėti. Sako, kad apie 3 milijonus eurų biudžetas yra Klužo Napokas. Prometėjus ten gali būti ir 5, ir 6. Tai Prometėjus su Badalono Žuventutu kapojasi išvyko ir vos nelaimi. Tai faktas, kad gero lygio komanda. Pozityvo yra šiaip daug, ir Murauskas vėl neblogai su Štekulamoje, vėl neblogai, bet Peno. Ir man įdomu, kiek Lietkabelis gali laukti Peno. 19 minučių 0 taškų, vienas asistas. Pirko ne dėl taškų, bet ir gynybas ir atakų organizavimo nematyti šio. Ir jis geriau atrodė sezoną dar startę pačiam pasirašymo etapė ir dabar to forma dar žemyn eina. Lietkabelis tai turėtų nerimauti, nes čia sakyčiau. Bet ar Lietkabelis ta komanda, kurie labai kažką daug keičia ir neturi kantrybės? Nebūna taip prie Žano. Tai, labai yra tai. Tai nežinau. Reikėtų čia poperis pervers pasižiūrėti. Manau, kad jie kentės, lauks, gal kažką išsireikalaus. Bet jo, taškų ten nieks iš jo nereikalavo, bet solidaus žaidimo, nedarimo klaidų ir komandos valdymo, tai čia turbūt ko jie tikėjęs iš jo. Ir pakol kas tai sudėtingai gauna. Dabar pertrauka, lapkričio 22, kitas Eurokopo maršas yra Venecijai. Sėkmės Lietkabeliui. Šokam reklaminę pertraukėlę. Cybet, lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Sveiki sugrįžę, Pick and Roll laida, Linas Kleiza, Rytis Vyšniauskas ir aš, Rokas Pakėnas. Su gimtadieniu, Rokai. Praėjo pusė laidos, kad susišviestų pasveikint. Taip. Dėkui. Lauksim YouTube komentarų, sveikinimų Rokui. Jo, šiaip tai YouTube rašykit komentarus, pirmąjį darysim Q&A sesijytę, tai rašykit klausimus arba privačiai man ar Ryčiai. Ir pasveikinkit su gimtadieniu. Jo. Gražiausio pasveikinimo autoriui, ne, šiaip nieko neduosiu, dabar pagalvoju. Džempą gali padovanoti. Norėjau kokią maikę gal duot, bet ne, nieko neduos. Būtų, nieko neduos. Ateisi Linai gimtadienį pas mane rytoj? Na, būtinai. Čia ironiškai skamba. Tavo Linsė gimtadienis yra žiema, ne? Mano gimtadienis sausio 3. Sezono metu būdavo. Pavykdavo atšvesti? Skambiau, kai vyksta? Ne, gal Milane, kai 30 buvo, tai nustebino žmona. Surinko draugų, atskrido visi. Iš Lietuvos. Ja, atėjau į vakarienę, galvojau tik su žmona, ten visi draugai laukia. Tai. Smagu buvo. Aš panašiai pasveikino žmona Arną Butkevičių, kai įsikalė trajaką prieš Barcelona game winner ir grįžo namo ir ten pilna chata buvo draugų. Pasveikino, tai čia irgi buvo dykuba. Šventė, mačiau story Instagram. Ok, kitas, praėdėjusią savaitę Žalgiris pralaimėjo Partizanui, nors maršas gal ir nebuvo toks blogas. Šiaip rytį turėšydamas komentarus, sakėjai, viena komanda turėjo Keviną Panterį, kita neturėjo Keviną Panterį. Vieni pataikė, būdų metimus, kiti nepataikė. Čia tokia ir būtų trumpa rezimė. Ne, čia, jeigu taip labai jau primityviai, bet iš principo tai manau, kad Žalgiriui prabanga yra taip prasileidinė rungtynių pradžią Eurolygoje, žaidžiant išvykoje, toj sunkio atmosferoje, nes pradžioj buvo pajungtas presingas nuo galinės linijos, nesustvarkė visiškai per pirmas minutės su tuo ir Evansas, ir Brasdeikis, ir Žalgiris negalėjo net sustoti savo derinius į pozicinį žaidimą ir turėjom pradžią berods 2-11, 3-11, kažkas tokio. Ir pirmą ir antrą kėlinis taip pat pradėjo 2-11. Tai labai skaudu, paskui reikia sunkiai lipti tą kalną, tu žaidi išvykoj, man atrodo, kad čia yra vienas iš tokių svarbesnių momentų. Kitas, aišku, yra Panteris, kaip tu ir sakėjai. Tai žiauriai geras tavo pasakymas, kad 16 cm mažesnis Durantas. Mano draugai irgi pasigavo šitą. Nu, pagal tai, kaip tą vakarą užsikūrė, tai panašiai ir atrodė. Numeris tas pats, brazdelė panaši, metimo technika truputį panaši. Tik tai nors Binkis sakė, prieš tave sugalvojo šitą. Rimtai? Anksčiau dar. Nu. Pagarba jam. Man nesakė, bet gerai jo. Šiaip labai gerai. Genijai mąsto vienodai, sako. Ir stilius panašus žaidimas. Jo, tai per 19 minučių aikštėje padarė 25 ar 7 taškus, ar ne? Per 19 minučių 26 taškai, antras geriausias visų laikų rezultatas žaidžiant mažiau negu 20 minučių. Mažiau negu 20 žaidė dėl to, kad pražangų prisirinko trečiam kelnyje 2. Šiaip pagarbo Kinonui Evansui, kad taip prastai jie sugebėjo sužaisti tokį maršą. 19 taškų, 9 asistų ir 0 klaidų, kur anksčiau būdavo daugiau klaidų dažniausiai negu rezultatų perdavimų. Yra... Jo, nes jį jau po pirmų beveik 3 minučių pakeitė tiesiog Lekavičius, nes nu, sudegęs buvo starto penketas, o Lekavičius jėjęs kaip tik patraukė tuo metu ir truputį nuramino viską. Bet paskui Evansas grįžo ir žaidė labai gerai ir turbūt buvo Žalgirio geriausias žaidėjas rungtynėse, nes Brasdeikis, nepaisant atkarpėlės trečiam kėlinį, nu, visiškai
visiškai nebuvo efektyvus. Ar tai yra Kazio Maksvyčio žinutė po ilgosios pertraukos Brazdeikio neįleisti starto penketą pirmą kartą šį sezoną? Kaip jis kažin reaguoja iš Amerikos aplinkos atvykęs ir galvojantis, kad bus lyderis ir jau treneris va tokį padaro įėjimą? Man jis labai patiko šitas Kazio sprendimas. Nemanau, kad tai reiktų sureikšminti visų pirma. Tu žiūri, kas tuo metu veikia, gal paprasčiausiai kitas penketas geriau žaidė, bet nepamirškime taip, mes Brazdeikį, tai jis dievas, tai kritikuojam, tai dėl to, bet aš atsimenu, kai aš nuvažiavau pirmą kartą žaisti į Partizaną, į Belgradą su Olimpiakosu ir mes pralaimėjom ten tas varžybas, po to aš dar, man atrodo, su Šaru kalbėjau, ten kažkaip susirašinėjom, nes Panatinaikose buvo, tai, sako, girdė, tenai sudėtinga žaisti. Ir tas normalu, tai aš manau, jam irgi nuvažiavus pirmą kartą į tą atmosferą, ten yra toks lengvas šokas. Jis ištirpęs atrodė, kai stovėjo penki šalia penkių Eurolygos himnas ir sirgaliai ten šokinėjo. Tai na, lengvas šokas, tai čia tas tikrai nėra lengva ir reikia patirties paprasčiausiai sutvarkyti su tom visom emocijom ir tais sirgaliais ir tais fanais, neįsileisti jų pas save į galvą, jie ten yra labai agresyvus. Tai va tam reikia geros pradžios, nes kai tu prasileidi pradžią tokią, kokia buvo, tai tu kaip tik leidi tom tribūnom užsikurt, nes dažniausiai, kai tu žaidi išvyko į triukšmingą atmosferą, kas labai padeda, tai gera pradžia, šaltakraujiškos pirmos minutės ir tada lengva tokį mute mygtuką užspaudi ir pasidaro žymiai lengvesnė visa ta atmosfera. Ta pati sakė, Paulius Valinskas dariau tekstą praėjusią savaitę, nes žaidžia jisai Serbijai, antras lietuvis istorijai Serbijai žaidžiantis, irgi sakė, Belgrade bus svarbiausias dalykas tas pirmas kelinukas, pirmas minutės. Jeigu pavyks atstovėti, tada galim jau kaupti. Šiaip, žinai, pabaudų pramestų kiekis, tai irgi turbūt parodo, kad ne visi žaidėjai susitvarkė. Ne, tai ta labai gerai parodo tas, kad namie neįmanoma, kad Žalgiris tiek būdų pramestų, nes prametė ir stabilus žaidėjai. O kiek Kevarius Heizas, kad prameta, galbūt tai ir nėra kažkas. Vieną iš keturių pataikė. Bet tai buvo labai, kaip žiūrėt gal, tai varžybos, kurias turėjo Žalgiris laimėti. Ir galėjo laimėti. Ir matom, man kiek Partizanas yra ta komanda su tais pagrindiniais žaidėjais ir toliau jie nelabai ką turi. Jie neturi suolo. Neturi suolo ir tokia tas pinigus matosi, kur išleista, aišku, jie tų pergalių dar pasiims ir bus konkurencingi kažkiek, bet be suolo Eurolygoje visą sezoną Matijas Lesoras 37 minutės centro pozicijai. Ant tiek ir ten tokie kiti visi, ten tie serbai jų, tai tokiu labai dideliais klaustukais. Bandė tą jaunimėlį leis, po minutės pakeitė visus, nes jų krytai duobė iš karto Partizanas. No, tai va, tai esmė, kad tie žaidėjai turi traukti, ten irgi tas darė kažkoje traumą ar kažkas, tai gali būti labai... Jo įmamas buvo varžovas, kai Panteris gavo ketvirtą pražangą ir Želko turėjo jį sodinti septyniom ilgo minutėm, kaip tik tuo metu Žalgiris ir grįžo, išlygino rezultatą. Šiaip gal verta paminėti dar arbitrų sprendimus. Tarkim, Brazdeikis 2+1 turėjo būti, nepalimė pražangą, ne prieš Lidėjį. Manau, kad abu tie epizodai buvo pražanga gynyboje, tiek Lidėjos prieš Brazdeikį, tiek ir Arno prieš Panterį. Ai, čia tu galvoji, kad Arnas prasižengė prieš Panterį, kur čia visi diskutuoja, kad tenai... Nu, tai akivaizdžiai... Ne, ten tai... Ten penktą tai jo pražanga. No. O ketvirta ten buvo jautina? Ne, ketvirta, kur spaudė jį tiesiog vienas prieš vieną, ten nieko nebuvo. Bet aš turiu menyti tą, kur lindo Arnas po Panterį. Ten gynybai pražanga. Ten gynybai pražanga. Bet lygiai taip pat Lidėjai prieš tai su Brazdeikiu. Nebuvo pasistatęs tikrai. Jo. Šiaip Ignas Brazdeikis yra didžiausia Žalgirio rezervas, ne? Mes matom gerai žaidžiančią komandą, turim 2 pergalės ir 3 pralaimėjimus, bet tai ją pasiekė praktiškai. Nu, okei, prieš Virtus jis pats nulaužė, bet be brangiausia žaidėjo kol kas. Be 700 tūkstančių gaunančių Igną Brazdeikį. O, nemanau, kad taip gali pasakyti, bet nebuvo, kad... Prieš Barsis prastai žaidė, prieš Partizaną jis žaidė prastai. Gerai, jis tą laimėjo prieš Olimpiakos, ten gali įmėtės ten tų taškų. Neblogo, taip neblogas buvo Martis. Tai esmė, kad jam dar pakol kas reikia prisitaikyti prie to, bet kažkaip reiks išspręsti tą pataikymą visą. Pataikymą ir gynybą, yra daug. Ir, sprendimus. Nu, aš nežinau, šiaip aš tikiuosi, kad tavo žodžiai nebus pranašiškai, kad nusipirko žaidėją, kurį reikia mokyti Eurolygos ir kad sėdėsim dar vasario mėnesis Eurolygos. Tai gal išmokės. Gal išmoks. Reikia tikėti. Jo, bet dabar žiūrėk, tu žiūri taip.
dabar prieš sezoną būtum pasakęs, kad Žalgiris žais taip, 2-4, 2-3 ir visos laimimos varžybos, prieštarautum? Ne. Nu, tai... Ne, situacija iš komandinės pusės tai visiškai normali. Tai realiai ir dar žiūri, jie turi rezervų. Tas pats Brazdeikis... Nekavičius dar gal iš kiek rezervas tai, geriau buvo prieš Partizaną. Tai, jei ne pražangos prieš Partizaną, ten galėjo sužaist labai geras minutės, gaila, kad pražangų prisirinko. Tai esmė, mano manimu, kad Žalgiris labai geroje situacijoje yra. Ir jei prieš sezoną tau būtų kažkas davęs pasirinkti tą, turbūt visi būtų paėmę, kad jie būtų dabar 2-3. Po 5 rungtynių? Po 5 rungtynių 2-3 nugalėjo Barcelona, Virtus, namie ir... Dabar Alba ir Asvelis laukia, tai realiai, jeigu eini į 4-3 teigiamą balansą, tai tikrai... Nu, tai aš manau, jie turi prabangą laukti Brazdeikio. Bet kitą vertus, tu gali žiūrėti iš kitos pusės, imk šitą visą komandą, bet tai Brazdeikio įsivaizduok amerikietį, kokį nors iš 700 tūkstančių galbūt dar geriau buvo, tai čia kaip pavartysi. Nu, matai, komanda yra... Gal, o gal ir ne. Pastatyta komanda yra ant matom kurių dalykų, tai yra darbininkų komanda... kuri per kovą, per tuos antrus šansus, va, kas visada akcentuojama, net Dželko ten prieš rungtynės 3 kart kartojo interviu, kad svarbiausia bus antri šansai. Tai per šitus visus dalykus jie ir eina ant pergalių. Nu, nebus turbūt Žalgiris labai talentinga ir labai estetiška komanda, kaip čia pasakyti. Nu, nebus pats gražiausias jų žaidimas, ar ne? Nu, neturi Žalgiris iš tikrųjų, bet Kevino Panterio, kur Partizanas atrodo gana ribota komanda sudėties gylių, bet yra va, toks va, game changer žaidėjas, kuriam jeigu yra geras vakaras, tai nu, jisai šeria taškus beprotiškais tempus. Kinanas Zemantas galėtų kažkiek kitą pasi... Kažkiek, bet nu, Panteris jau yra vienas ryškiausių skorerių Eurolygoje. Ja, Panteris yra skorerius. Į kurį investuoti dideli pinigai. Jo. Ir šiaip dar kas yra su Žalgiriu, istoriškai žiūrint, kur Žalgiriu nesiseka, man atrodo, tai kad jeigu yra pas varžovas koks nors lyderis, vat, kaip Panteris, kuris prieš tai turėjo Adrijos lygoje 0-10, Eurolygos sezone turėjo 3 taškų pataikymą einant į rungtynės ten apie 20% ar kažkas tokio, tai krepšinio istorinis paveldas yra toks, kad vat, tokie žaidėjai prie Žalgirį būtent atras save visą laiką ten. Ir Corey Higginsas po traumos karjeros beformos antroj pusėj pradeda prie Žalgirį. Ai, tada... dabar jis prieš porą sezoną karjeros mačiausi. Nu, dabar prasme, kodėl taip yra, tai neįmano paaiškinčia turbūt vienas iš tokių mistinių dalykų. Gal mes sutrišinam tik tos atvejus, žinai. Nu, jie labai įlenda ir gal. Lieka atminti. Šiaip pas visas tarkarašis artimiausių rungtynių Žalgirio nėra prastas. Jo. Tu paminėjai 2 maršus, Alba ir Asvelis, bet po to yra Milanas namie, kuris dar nežia geriausio žaidimo. Ir tada yra išvyka į Vitoriją, išvyka į Valenciją ir namie su Panathinaikos. Nu, ką gali gauti Eurolygoje, tai pakankamai geras tvarkaraštis. Nu, bet žinai, iš to gero tvarkaraščio galbūt bus 3 pergalės, o gal bus 4 pralaimėjimai, nu, čia... Bet čia dabar jau žino. Užsideda spaudimas laimėti. Realiai. Dabar nes jau reikia tokios susirinkti. Jau šitus reikia, tai vėl ta dinamika pasikeičia. Tu, tas nieks nesitikė, kad tu laimėsi prieš Barceloną ar Olympiakos išvykoje. Nu, prieš Virtusą, sakykime, čia tikėjosi, kad laimės ir tai toks ant kabliuko, o dabar tai tokios jau, kur tu iš tavęs reikalaujama pergalė. Tai čia tos komandos yra labai panašios ir yra stebinančios komandos kai kurios, ir tai ir ta pati Baskonija, ir tas, ir Alba atvažiuos, bus labai įdomios varžybos, manau. Alba labai stebina, tu sakai, kad netgi, kad jie bus paskutiniai ir tu buvai teisus, bet tu tik ir pats tikriausiai negalėjai tikėti, kad jie šitaip gerai pradės. Aš dabar peržiūrėjau jų statistiką, nu, jie antra komanda Eurolygoj pagal efektyvumą ir daug taškų, pagal asistus pirma, ir kas labiausiai stebina, kad jie yra treti pagal gynybos reitingą, nors atrodo palymo ir su šitiek traumų, tu nepamirsi. Ir dar 4 žaidėjai nebuvo. Dabar grįžo 2 šį savaitę. Timonas ir Smitas grįžo, ne? Jo, ir dar nėra Eriksono ir Maudalo, bet jie žaidžia puikiai. Žaidžia puikiai, žaidžia laisvai, žaidžia atsipalaidavę, bet va, tas ir yra pranašumas, kaip ta sistema ten ta pati. Treneris vis tiek, jisai žaidžia kaip ir prieš tai tas treneris, panašiai kažką su savo pakeitimais, bet ir matosi tas komandas ir tokiom komandom paprasčiausiai būna lengviau startuot. Jos jau susižaidė, pažiūrėk, kokius Sigma ten pasus dalina, kaip jie laisvai mėto, tai jie tokia laisva komanda yra, labai laisva komanda, tai, bet manau, bus labai geras testas jiem prie Žalgiris žais, kur Žalgiris juos bandys gynybą, reikės kovotis kamulius,
tai Žalgiris jos bandys įklampinti tą negražų krepšinį, o Alba mėgsta žaist gražų krepšinį. Po 29 tritaškius išmeta antras tas rezultatas Eurolygoj irgi. Nedažnų atveju Eurolygoje, kai Kauno Žalgiris yra ir bukmekerio akysio favoritas rungtynių. Tai... Bet klauza, ne, nėra didelis skirtumas. Nėra labai didelis jo, bet vis tiek Žalgiris laikomas favoritu. Aišku, praėjusios rungtynės Valencijoje, nu, truputį gal gražino ir į realybę Albos komandą, kad kai tiek yra traumuotų lyderių, turi kažkokias galimybių ribas ir Valencija, pavyzdžiui, juos pasiėmė gana užtikrintai. Aš tai, taip žiūriu, kad Žalgiriui problemų gali kelt Kristas Kumadžė. Spūdingos formos milžinas šiuo metu, ten 6 blokai Efesui ir panašiai. Ta, naujas Tavares atsiradęs, čia tai reikės Rolando Šmito jų pagalbas, nėra kitų variantų. Matyt, kaip ir prieš Mustafa Falą darė Graikijoje, kai... Labai patobulėjęs. Spūdingai patobulėjęs. Užpernai atvyko. Jo, bet matosi, kad vasara teisingai, forma gera, kojas greitesnės, toks juda žymiai geriau, ta koordinacija atsirado kažkokio, nepalyginsi su praeitais metais. 17 FO per 18 minučių. Ne, tai ta prasme žaidėjas darantis skirtumą ir praeitais metais toks nerangus dar atrodė, toks tas kamuolys, ten nežinai, ką gausi, dabar jis toks užtikrintas. Tas... 7 reboundai, 2,5 bloko, iš 6 blokus įkalė Stambulį. Jo, jo, ne, tai vat būtent, kad... Mes kol kas matėm Žalgirį prieš vieną iš tų tokių milžinų, Mustafa Fala, ten buvo ir neblogų epizodų, bet buvo ir kada kentėjo labai žalgiriečiai, tai čia irgi panašiai, nes dabar, kai žiūri Kumadžiais ir nugarai krepšį pradėjęs žaist, o tas lanko saugojimas ir visi dalykai atkovoti kamuoliai, tai yra akivaizdu, bet yra per kur užatakuoti Alba, tikrai, man atrodo, Žalgiriui. Tas pas Brazdeikis antroji pozicija, jeigu žaidžia, manau, prieš save turės žemesnį varžovą dažniausiai, tai galbūt to kažkiek išėjus pasinaudot. Aišku, labai svarbu šitoj komandoj, kaip sakyt, atkirs nuo visų tą bambagyslę, tai Lukas Sikma, nes jisai iš esmės suriša visą komandą į vieną kumštį. Kas čia galėtų žybūti atsakingas? Arnas Ilbiškių per žemą, Arnui gal reikės iš jūs kokį Antamiro Blatą, Smitą uždėti? Rolandas Šmitas iš esmės tokio profilio Šmitas ir kažkoma džiabas, kuris bandės ištrauginė trajekėlių jį. Kaziui reikės priimti sprendimus kažkaip apsispręs, bet labiau, kad... Kevarius Azeisas nelabai? Nežinau. Klausimas, su kokiu startu pradės, nes, nu, kaip sakau, su Olimpiakosu mes matėm tą kitokį variantą, bet įprastai pažargiai pradės Šmitas su Heisu. Nu, Lukas Sikma yra toks fenomenalus žaidėjas, kuris porą žingsnių į priekį mato ir labai svarbu jam tos perdavimo linijas atimti, nes aplink komandos draugai juda be kamuolio ir jis juos visus, ne tai kad matus, jos jaučia tiesiog ir iš instinkto jau tos asistus dalina. Tai jeigu tu Sikma priversi labiau žaist kaip skorerį, kad jis geriau tegul dažniau atakuoja pats krepšį, tai man atrodo tas yra efektyvesnis būdas, nes jisai atrodo net nėra iš tų žaidėjų, kuris mėgsta labai rinkti taškus, jam patinka vat, daryti tą gražų komandinį krepšinį su pasais nuo grindų ir taip toliau. Jie turi didis. Point šiaip, forward. Didžiulis didis, ne, komandas. O Lindė yra trečias numeriukas, 2-5 ūgio. Jo, tai dabar dar, kai grįžta Tymanas, tai... Prašyda antras, skaitas 1-9-8. Fiziškumo ir visko jie kaip ir turi. Ir komandė visus maršrus pradėjo starto 5, tai jis irgi turėtų būti startę. Net solidi komanda, Alba, visko jie turi, tik tai pastaruoju metu išgyveno tą atkarpą su traumom, bet dabar kai kurie iš tų žaidėjų grįžta, aš manau, kad Jaylinas Smithas šį sezoną jiems bus labai svarbus. Nors šia Tamiras Blatas labai mane nustebino. Nu, vat, būtent. O Alba seniai pasirašius turėjo ir nuomodavo APL-ai. Iškrito Smithas Lowe, tada Tamiras Blatas pradėjo žaisti. Aš įsijungiau jų rungtynės su Panathinaikosu, tu matai tuos keturis traumuotus žaidėjus su džemperiais, tris pirščiukus kelią. O aikštėje visi, kas netingė, ten Zosmanas, Pročida, Matisekas, kas įeina, visi kažką tai duoda ir matosi labai gerą chemiją, bet nu, vėlgi jie ten žaidė Berlyne, Kaune, Žalgiris turi namų aikštę, tai gal tas kažkiek padės. Beveik po 4 tritaškius pataiko per maršą. 18 per 5 rungtynės. Jis įdomus toks talentingas vaikinas, bet toks nenuspėjamas biškinės stabilus, bet talento jis turi tikrai. Mm-hmm. Tai čia gal tiek ir būtų, ne? O silpnosios pusės Albos. Kaip mes kalbam apie jos stabdymo, per kur jos muštari, ar ir taip yra? Aš manau, kad jie nėra labai geri, jeigu jis įvėli juos į akademinį pozicinį krepšinį. Jų 5-5 pozicinė gynyba nėra tokia autobula ir polime, jeigu jie turi žaisti ilgas atakas, vargt dėl taškų jiems tas netinka. Jeigu tu pristabdai jų kūrybą, tai tikrai Žalgiris tada gautų visus kozirius į savo rankas. Tai jeigu Žalgiris būtent įklampins į tą kietesnį krepšinį, gynybinį krepšinį, galbūt vėlgi tas Switch Olas, kur net ir Želko sako, kad mums problemų darė antroj pusėje,
tokiam Tamirui Blatui ant išsikeitimo likti prieš Kevarijus į Heisą tikriausiai nėra svajonė. Tai yra tų dalykų, kur Žalgiris, manau, tikrai gali uždominuoti. Ką paprognozuoji? Bus pergalyti? Jei Žalgiris išlaikys savo tą žaidimą, ką jie žaidžia, tai, manau, tikrai realu tikėtis pergalės. Būtų labai smagi pergalė namie ir dadėtų jam to dar daugiau pasitikėjimo, bet Žalgiriui reikia išlaikyti, ką jie dabar daro. Tai ten 110% tą atsidavimą ir nuo to pas juos ateina žaidimas. Nuo tų atkovotų kamuolių, nuo ten Butkevičiaus griuvimų, tas viskas susilipdo ir tada jie pradeda žaisti kietai. Tai nematau ten, kokių dar jiem tų raktų į tą pergalę. Tikiuosi, kad Žalgirį ir matysim šį sezoną, Žalgiris bus toks, kaip jie pradėjo žaisti. Tai fiziškumas, daug keistis, lipta ant polime ant kamuolių, kas pridaro begalę problemų varžovam, tai antri šansai ir taip atrodo, kad tu jau Žalgirį kažkiek ir padarai tą persvarą prieš juos, bet jie visada ten yra ir grįžta į tas varžybas, matėm ir laimi tas varžybas, tai sakau, Alba reikės imti jiem savo fiziškumą ir gynybą. Plius 8, 7-9, 7-1. Sakai, numuš biški, ne? Albas rezultatumo buvo 8-4. O šiaip, Linai, tu negalvoji, kad nu, Žalgiris dabar, sakykim, daug ką gal ir stebina, ar ne? Nu, ir varžovom jie gal prieš sezoną buvo neaiškiai komanda, nelabai žinojai, kaip jie atrodys. Dabar laikui einant, nu, pradeda išskautinti tam Brazdeikį, pradeda suprast, kuri Žalgirio stiprybės, ar to bagažo užteks ilgalaikį distanciją važiuojant. Sutinku, kad tu gali išskautinti ir išskautins ten ir tą jau dabar daro. Nu, tai visi skautina Brazdeikį ir žino, kad reikia eit per apačią ir taip toliau, bet ar tu gali išskautinti širdį realiai? Ar tu gali išskautinti tą atsidavimą, energiją ir fiziškumą? Taip, tau reikės, tau gal prieš switch allą, kaip užatakuoti geriau ar kažką ieškos opcijų, bet nėra paprasta prieš switch allą užatakuoti gerai, visada tu turi turėti vidui kažką, tu turi turėti gynėjus gerai kuriančius, tai manau, Žalgiris pakol kas daro tą geriausią dalyką, ką yra, nu, tas scoutingas čia nėra labai esminis dalykas, nes tu turi atvažiuoti tik vieną, kad tu turėtų važiuoti pasiruošę 100% žaisti, nes tai daužys. Ne, čia nėra praeitų metų Žalgiris. Jie darys per gynybą, tai turbūt yra akcentai uždėti, atsitverti būtinai, neduoti antrų šansų. Bet Žalgiris turi tos žaidėjus, kurie lipa ant lentos. Nu ką, Šmitas tikėsi, kad ką, jis kažką kitą pradės daryti. Ne, jis darys tą, ką daro savo Heisas, darys, ką daro visada. Jis nėra, kad tas žaidėjas, kuris negavęs kamuolių polime, supyks ir nesigins. Ne, tai taip, aš tikiu, kad bus kažką gal paruošę, bet labai, labai sunku tą mečiant tą energiją. Sakau, jei Žalgiris žaisi tą energiją, tai tu skautink, ką tu nori. Jie visada bus varžybose, visada darys polime, tai ten, nu matai, prieš Barsą pakrito kosminiai tritaškiai, kažkas. Kaip tu tokias dalykas išskautinsi? Nu ten, ar kuris treneris nepaimtų tokio tritaško, kur Arnas metė? Ne, ten esmė, kad jeigu nueini iki paskutinės minutės su Žalgiriu lygių rezultatų, tai jau bet kas gali nutikti? Žalgiris tiesiog visą laiką rungtynėse. Jo, bet Žalgiriui irgi reikia, Žalgiriui reikia bėgti. Jiem tikrai reikia bėgti, ne, jiem reikia susikurti kažką greitam polime, jiem turi iš tos geros gynybos, iš tų stilsų ateit, kad tas pats Brazdeikis kažką gautų, atsipalaiduotų, tas pats Arnas, ten va jų tas visas yra. O yra tie, nu, žaidėjai, kurie gali kurie kuriantis, tai labai geras atsakymas. Ne, kad komandas prisitaikys ir tą, tai taip, bet aš, nu, tam aš nematau tam polime to, kad ten prie jų kosminio polimo kažką reikia prisitaikyti, ten Žalgirio ne polime dabar visai. Žiūrėjau, viskas eina apie kovą charakterį, ne? Nu, po kol kas, tai bent man taip atrodo. Ne, tai aš sutinku, aš to matau, manęs jie nestebinti, tai turėsi vienas varžybas, bet Šmitas išaus, Evansas, ta prasme, Heisas, kitas Brazdeikis ten užlips ant tų, bet po kol kas tai yra kažkaip
bent man atrodo, tas raktas į pergalės, va ten pas juos lygiai. Jo, geras dalykas, iš tikrųjų, kad net tie trys pralaimėjimai, ne vienas iš tų pralaimėjimų nebuvo beviltiškas. Man gaila, kad jie Partizanų nenugalėjo, nes man atrodo, kad Partizanas buvo nugalimas, bet susidėjo ten daug turbūt psichologinių dalykų. Pavyzdžiui, Kevarijus Heizas labai man patiko, kaip atrodė su Partizanu. Mes matom, kad jeigu jis nepasidaro tų ankstyvų nereikalingų pražangų ir išsilaiko rungtynėse tiek, kiek reikia, tai yra didžiulis skirtumas Žalgiriui darantis žaidėjas. Man jis tai labiau patinka, negu Nybų pernai patiko. Nybų defektingesnį dėjimai, bet ta nauda atrodo tokia piški mažesnė. Matai, Nybų labai blogoj komandoj žaidė. Ai, nu taip, tas irgi gerai. Mes dabar Nybų šitą Žalgirį gal irgi būtų labai, ne, labai gerai, bet esmė, kad Kevarijus Heizas, kai nepasidaro pražangų, nu, jis išėjęs išsikeitęs perimetrę, teisingai laiko atstumų, supranta, prieš ką gynasi, tom kojom dirba puikiai. Kiek tu žinai žaidėjų Eurolygą, kurie palymė nusiema daugiau negu dvigubai, daugiau negu gynybai kamuolių? Jis palymė po 3-8, gynybai po 1-8. Nu, toks Milutinovas būdavo anksčiau. LKL čia kitokio stiliaus žaidėjas. 4 Belgrade, 4 prieš Barsą, 4 prieš Virtusą, 6 Tel Avive, prieš Juventusą, išvis belekokį šou sukūrė. Čia Žalgirio filosofijos dalis yra, kad turi antrų šansų duoti, nu, vos ne nuo 3 iki 5 pozicijos žaidėjai, tai tikrai, bet kitą kartą ir Brazdeikis turi lipti ir galbūt net Evansas. Tai... Čia Kaprinas sako, kad varžom labai sunku kentėti antrą ataką. Faktas, o kartais ir trečią. O dar 4 blokus uždėjo Partizanui. Jisai. Ja. Šiaip puikus buvo maršas. Labai gerai nuteikė ir čia nuteikė grinai iš asmeninės to krepšinko pusės, kad jis gerą tai gali karjerą pasidaryti. Pilnai parodė, ką jis gali duoti Eurolygoje, kai neprisirenka pražangų, nes prieš tai būdavo rungtynės, kuris gauna pražangą, tada Kazys dvejoja antroji pusėje, kada gražin Heizą, nu, su trim pražangom jisai sėdi ir jau prasideda abejonės gal iš trenerio. Dabar jisai buvo švarus visas rungtynės ir nu, fantastiškai tikrai sužaidė geras rungtynės. Jo, o prieš Utiną nematei mačą su Utina? Ne, išvis... nemačiau. Mačiau tik Lekavičiaus iš vidurio metimo. Jo, per 19 minučių 27 naudos buvo, tai jis visiškai jau ten dominavo. Greitas takas bėgioja, dėlioja, belė kiek dėjimo atlygo. Tai LKL, tai iš viso siūtulys. Tai tiek žinių ir pabaigai Vilniaus rytas, Kauno Žalgiris. Sekmadienį po 5:20. Džip arenytė šiaip nėra patogi tokiam komandom, nei kaip Žalgiris, nei kaip Lietkabelis, nei kaip Peristeris, kur pratė biškį didesniuose rūmuose žaisti. Aš tikiuosi, kad kalsis abi komandos. Nemanau, kad bus lengva Žalgirio pergalė, bet manau, kad fiziškumas, užgautos gal ambicijos, iš dar pernykščio sezono Žalgiris bus rimtai nusiteikęs. Kiek bus faktorius, kad jie penktadienį žaidžia vakare, o jau sekmadienį reikia žaisti? Bet jie Lietuvoje šitą... žaidžia, aš nemanau, kad čia problema. Neturėtų būti. Ne. Nemanau, kad bus didelė problema Žalgiriui. Aš sutinku, kad Žalgiris tikrai bus nusiteikęs. Jie nori įrodyti, nori nubrėžti tas linijas stipres, kas kur yra. Tai jei Žalgiris ateis, kaip jie ateina į Eurolygą, bet jie dabar tą puikiai LKL demonstruoja, pas jūs jau nėra tokių pasivaikščiojimų, viską išlaiko tą patį tempą. Kas mano manimu yra labai gerai, nes tokio lygio komandom nėra. Labai nedaug yra tokių komandų, kur gali, kaip sakoma, tą switch, tą įjungti, išjungti. Žaist taip, žaist anaip. Čia jau nežinau, kokio talento komanda turi būti, kad taip galėtų padaryti. Tai jie išlaiko tą visą savo žaidimo lygį. Ir bet derbiai, tikėkimės derbis bus tas, kuris, nu, atitinka derbį ir bus įtemptas ir žiūrovam gražus ir LKL-ui to reikia, bet Žalgiris turi visus pranašumus. Ar rytas iš jūs turi kokį pranašumą, žvelgiant per mačiopus, pozicijas, čia namo aikštelė yra namo pranašumas, Fosteris negali sakyti, kad yra pranašumas? Nu, aš manau, bus didelis akcentas uždėtas ant Fosterio. Butkevičius bus darbas prieš. Nu, Butkevičius, Dimša ir visus ten ant jo dės, ką reikia, bet aišku, tas žaidėjas žaidžiantis namie LKL, nesvarbu, kad Žalgiris atvažiuoja, tai nebus Eurolygos varžybos, sakykime, bet bandys tikrai rodyti savo vertę va tokiose varžybose ir nusiteikęs Maks, tai Žalgiriui labai reikia kontroliuoti visą žaidimą, pradėti nuo to, ką jie ir dabar daro, uždėta visą fiziškumą ant ryto. Ryto priekinė linija nėra fiziška, absoliučiai,
iš žaidėjai, kurie yra fiziški. Nu, okei, okay, gal Margerį gali priskirti biškį. Margeris, Fosteris fiziškas yra. Prie fiziškumo Fosteris yra fiziškas, bet jis polime yra. Na, jis atletiškas yra, jis yra skoreris, gynybo jis nėra fiziškas. Tai Žalgiris labai bus įdomu žiūrėti, kaip Euro, rytas prisitaikys prie to Eurolygos fiziškumo viso, ką Žalgiris tikrai, manau, pasiūlys. Ir jo, jie žais penktadienį, turbūt bus nelengvos varžybos, dar kaip jie atvažiuos, ar pralaimėja, ar laimėja. Bet pagal tuos visus žaidėjus žiūrint, tai kur tu rastum pranašumą? Nu, nelabai kur. Nu, nei vienoj pozicijoje. Nei biudžete, nei pozicijose. Visai kitokio komandos. Sakau, nebent gali prietimpinėti, kad Fosteris... Ne, tai Fosteris yra polime, taip. Polime tu paimi tą... Bet gynybų ir Brasdeikis nėra toks geras, kur jis tikriausiai bandys tą Brasdeikį atakuoti, būtent Fosteris. Bet, nu, bandys, bet įdomu, ką Brasdeikis dengs ir kas Fosterį dengs. Aš nemanau, kad Brasdeikui paliks Fosterį iš karto, manau, bus... Arnus turėtų gauti. Ūlė. Arba Ūlė, arba Arnus, jo. Bus metami, sakau, nu, ryto priekinė linija, nu, apie kas gali. Ką galvoja, leis rytui 17 kamalių polime atsikovoti. Čia gali būti net biručio 8 taškų 5 reboundų rungtynės. LKL, tai jo, jis čia. Ta prasme, Šmitas, Heisas, jie lips, jie žino, kad reikia Echodą atsitverti. Nu, aš sakyčiau, kad būtent labiausiai nuo Žalgirio priklauso, kaip susiklosis šitos rungtynės, aišku, rytas bus susikūrė, atmosfera, visa kita būtų smagu, jeigu matytume kovą, intrigą, bet galvoju, kad Žalgiris, šios sezono Žalgiris yra antiek neparankus žemesnio lygio varžovams, kad nu, LKL komandos neturi jokių atsakymų absoliučiai. Ir prieš kitas LKL komandos Žalgiris dar nebūtinai net sužaidžia visų pajėgumų, ten neregistruoja Evansų ar dar kažko. O prieš rytą tai tikrai bus eurolyginis atsinešimas į Žalgirio pusės, aš nebejoju, nes no, tai tik turi būti. Nušvilps ar ne? O čia irgi klausimas. Aš manau, kad kažkas nušvilps, kažkas ne, nebus jokių jam tikrai paruošta ten banerio? Heito. Bet baneris kažkas bus, man labai įdomu. Manau, kad negausis, žinok, jokio heito, bet negaus ir plojimų ir kažkokios didelės pagarbos, nes nu, perėjo vis tiek iš kaip kapitonas gali perėti Žalgirį? Tai kaip Spanulis perėjo į Olimpiakas, o Panathinaikas ten jau yra kosmosas. Arna gelbėja tai, kad, nu kaip gelbėja, manau, kad jam tai nelabai rūpi, bet tai, kad jisai, jo išėjimas nu, visai kitoks, nei tarkim ten Kavaliausko buvo ar Mareko, jo išėjimas buvo, tapo čempionų, gražino titulą į Vilnių, tapo laisvų agentų tapo, pasirašė kontraktą su Eurolygos klubu, nu, bet Nesvarbu. Rytas ir Žalgiris, tai jis aš kalbėjau ultra... su B tribūnos pora vyrukų, tai jam, aš žinok, jam tai nepatiko. Pagerbimo, tai tikrai aišku. Jei esi ultra, jei esi tas, tai, nu, gerai, tai gražinai, ta LKL čempiono titulo daugiau skirtumas. Nu, esmė, kad tu nuėjai amžiną prieš. Ne, tai aš sutinku, kad ir nušilpsi visą kitą, aš tik turiu omeny, kad nu nebus kaip... Marekui ten darė klauno kostiumus arba Kavaliauskui ten banerius. Aš manau, kad to nebus. Nu, gal klystu, nežinau. Tai tavo draugė nueitų pas tavo geriausią draugelį. Nu, blema, palyginai. Arba priešą. Nu, liktume draugai. Nežinau. Tai priklauso, kiek profesionaliu buvo iki tol. Nežinau, profesionalas bet Arnas buvo. Palygint krepšinio klubo palaikymą su savo... O kaip, ne, tu nepalygini ultrų palaikymą, taigi važiuoji Kauną muštis, ta prasme, ir taip toliau. Nu, man sunku į ultras Žalgiris yra amžinas priešas. Aš buvau Vilniaus Vėtros ultra tris rungtynės gal, bet man sunku įeiti tą, va, suprastą filosofiją. Nu, nežinau, neturiu aš tokio jausmo sporto klubams, tai ką žinau. Bet, čia filosofija yra. Bet yra tikrai, nu, tai tų paprastų sirgalių, ne ultrų, kurie kažkas gal ten ar nu ne, tai paprasti sirgaliai, tai aš sutinku, aš tik klausimas, ką ultros daryti. Jo, mūsų įdomu. Pašvilps. Linai žiesi šiandien futbolo vakare? Istorinis mačas prieš metokį, prieš Slobodaną? Bratislavo Slovan? Slovan, aš vis pavadinimą pamiršau. Ne, aš jau daugiau nekomentuosiu apie futbolą. Gauni piktų žinučių? Ne, negaunu aš piktų žinučių, bet, nu, ne, aš jau domiuosi, nei man įdomu, nei čia kažkas įdomu, ką aš turiu pasakyti. Apie žinok, į komentarų būna. Dažniau patinka Lina apie futbolą rašo. Patinka. Rytis va šitą mėgsta padaryti. Lema, man žinok, kad man tai sudėtinga problemų gali būti su to Žalgirių rytu, tai...
Nes žaidžia... Daug darbo sekmadienį pas mane blembo ir labai kertas. Tai rašiuką pačiu peržiūrėjau. Nu, turbūt reikės kažkaip antrašiuką. Tai va, dar kartą primenu, rašykite mums klausimus. Pirmadienį bus ir vieša dalis, o antroji dalis sakinėsim į klausimus. Tai apie beleką, apie futbolą, apie Žalgirį rytą ir ką tik norit. Ir gal tiek žinių. Ačiū, kad žiūrėjot. Legendinis Rytis Vyšniauskas, legendinis Linas Kleiza, pikenrolas, visą gerą. Cbet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.